Nakvynės namai Glenmalure yra paprastas kalnų namelis. Čia nėra nei tekančių vandens, nei elektros. Tai puikiai vieta gamtos mėgėjams, kurie nori pabėgti nuo civilizuoto pasaulio. Glenmalure yra Nvyklo kalnų slėnis rytinėje Airijoje, turintis tik vieną kelią, vedantį link slėnio, kurio reikia ir grįžti. Jis pažymėtas istorijoje, paliestas karo ir bado. Upė Avonbeg teka šalia nakvynės namų. Šis slėnis yra tikrai kažkas ypatingo norintiems pabūti nepaliestoje gamtoje. Dieną pasivaikščios ir palaipios po kalnus yra puikiai galimybė poilsiui Glenmalure ir nakvynės namuose, kur vakarą praleisti prie žvakių šviesos, besiklausydami vėjo dvelksmo ir laukinių gyvūnų bei paukščių garsų.